tokia dabar situacija tikrai neįlinė, tai iš tikrųjų, kaip patys žaidėjai jaučiasi, tai ta visų pirma atmosfera komandoje. Na, čia viskas vyko vakar, dar laisvą dieną, tai dar net nesakiau normaliai net atkalbėti dabar, ką atėjome. Yra kaip yra, klubo vadovai priėmė tokį sprendimą. Jie mano, kad tai yra teisingiausias šiom aplinkybės sprendimas. Nu, čia. Treneris pažiūrė kritikos ir lietuvaičiams, kurie galbūt nepristabdė komandos narių, kurie galbūt pažeidė drausmę. Tai ar komandos žaidėjai visų pirma žinojo apie tai ir kaip kažkaip galėjo sustabdyti? Tai ta prasme, rūbinė apie tai niekada tai nekalbėdavo. O čia, kad žinotumėm, kad jie ten buvo kažkam. Ir tai gali atsiliepti žaidimą vis tiek, kai turi žaidėjų. Kai turi žaidėjų vienu iš pagrindinių, tai netrenki tai, aš tada atsiliepsiu. Kažkaip, o kaip tai bus matyti? Sirgaliai paskelbė tribūna, kad nusisuka, bus tą seriją, kaip tu vertinti kapitonas, būtent tokį. Tai mes po rungtynės šią kalbėjome Vilniuje, jie išsakė savo poziciją, jie išreiškė labai didelį pasipiktimą ir juos galima suprasti, galbūt pateisinti, nes mes iš tikrųjų nieko gero tai neparodėm. Koks buvo tas ilgas pokalbis ir kokie tie priekaištai, sakai, nepasipiktinimas? Nu, dėl tų visų įvykių, nes jau ten pradėjo man asmeniškai rodyti tą nuotrauką kažką, nes aš nežinojau ir jau tai labai didelis priekaištas buvo, kad po rungtynių Panevėžyje Teivaras jiems ten kažkokį gestą parodė. Jie to viską atėjo argumentavo. Kalbant apie Neptūną, kaip vertini šitą komandą, kaip galima stabdyti su dabartinė esame sudėtinti darbos rytis? Tai čia, manau, tai treneris visi tai turėjo vakar visą tai dieną pasiruošti, tai kažką yra paruošę. Ačiū, sėkmės.